Labas rytas. Ką jau yra be 15:09, nuo 9 valandą atsidaro parkas. Viskas, valgęs, palapinės susipakavęs, kuprinytė paruošta, su vėliavėlė. Kaip ir good. Bandom važiuoti. Ir kilti į 12 paskutinį į ugnikalnį. Antuko, viršūnė apsnigta. Daugiau negu viršūnė, tai tas labai gerai. Nu, po 9:06 dabar. Žiūriu, dar tas uždarytas. Praleido. Kažką apie kvotrą šnekėjo, tai kaip suprantu, 4:00 užsidaro. Man 4:00 aš nelabai spėsiu. Bet nemanau, kad kelias bus uždarytas, bent fūrų. Gerai. Operacija nelegalus kopimas prasideda. Nes parkas tik tais atidarytas. Kopti ugnikalnius tai neleidžia. Nu, čia startas prasideda. Tik tai čia nais viskas aptverta, matau. Jis kažkaip aplinko eiti. Nes aš įsivaizduoju aptverta tenais, kur ir ta balta tvora palei stulpus eina. Keltuvo. O iš kitos pusės galima apeiti, tai kažkas per čia. Čia statybininkai panašu, kad rekonstruoja namukus. Ok. 1:04. Tai reikia sukilti 1:04. Tiek pat iš tiesų. Ok, einam apsidaryti. Viskas. Žygis prasideda. Dabar 9:45. Radau tokį važiavimą tarp uolų. Ir palikau čia mašiną, kad mažiau jinai vaidentosi, nes iš tiesų visas miestelis kaip ir nefunkcionuoja, o tik tais keli darbininkai kelis namukus rekonstruoja ir viskas, jokių gyventojų. Tai aš irgi toksai kaip labai aiškiai matomas taškas, tai geriau mašiną biškį pakišt. Na štai, tiek tos tvoros ir te būta. O čia jau laisvai, link stulpų. Kilsiu, stulpai baigsis. Pakankamai tiesi, paskui dar biškį kairiai reikės pasukti. Ką, pradedam? Paskutinis ugnikalnis. Eina savo. Tik gaila, kad vėlokai pradedu. Kokią valandėlę, 2 valandėlės prieš pradėčiau, tai tikrai ramas būčiau, dabar biškį toksai jau su riba tamsos grįšiu turbūt. Nežinau, matysim kaip kopsis. Na, bet vėjukas tikrai ne 1 metro kaip rodė. Na, bet būna ir blogiau. Gražu.
Super. Ten mano mašiniukas. Matot. Ten Antukas, pagrindinis miestas. Nu ką, tuoj baigsis stulpai. Prasidės sniegas. Laukiu sniego. Tai pagal maršrutą, kiek mačiau, kopia taip. Ir tada užsukai kairę ant briaunos ir palei briauną užlipa iki viršūnės. Jo. Turbūt ir aš taip darysiu. Mažiau statumo. Saulutė šiandien pasislėpus už debesėlių. Gal ir gerai, nes kažkaip ir vėjas čia nais dingo. Tai jau visai šilta. Tenais tolumoje gražios briaunos. Išlindusios. Jo, iš tiesų tas sniegelis, tai čia... Labai, gal net gerai, kad tą kartą manęs ir nepraleido, ir neišėjo pravažiuoti. Ir keliavau link kitų ugnikalnių. Ir tuomet pasnigo gerai. 2-3 dienos. Tai tas va sniegas iš tiesų duos man komfortą, nes jei čia jo nebūtų. Ir būčiau kopęs kaip ant pliko ugnikalnio, tai va, būtų... Ne, čia tai dar labai gera. Čia geras gruntas, bet ten būtų iš viso biuru. Tai būtų didelis vargas. Dabar su katėm viskas stabiliau ir viskas saugiau. Nu ką, tu ar šturmas? Dar čia biški paeisiu, nusižiūrėjau, tai grubiai kopė visgi ne taip, o tokiu lanku. Tai ir aš taip kopsiu. Dabar ten biški dainu, kur daugiau sniego. Ir viskas. Ir dedame skatytės. Katės. Katės. Šalmas ir ledkirtis, manau, užsitarnaus kažkur garbingą vietą mano kambarį ant sienos. O dabar esu sukilęs plus 500 metrų. Aš dabar esu 1,9 nuo 1,4. O dabar yra, pasižiūrėjau, 10 valandų 44 minutės. Tai lygiai valandą laiko 500 metrų op. Not bad. Vakar reiškia 12 ugnikalnis jau ir organizmas, kojos, jau viskas adaptavėsi, žino ką daryti, žino mano organizmas ko laukti. Jo. Bet briambački rimtai vėjas nurimo visiškai. Įdomiai. Net keista, kad čia paskutinis ugnikalnis kažkaip nesitiki. Biški pliuptelėjo, panašu, kad šiandien ir su sniegu ne pyragai.
sniegas pakankamai minkštas, koja sminga. Pėdsakai aiškiai matosi. Jo. Bus pakankamai varginant vis tiek. Viršūnė. Aišku, gal geriau negu birus gruntas. Na bet yra kaip yra. Thank you.
Fuje, fuje! Filariko! Ser azul! Yeah! Cucuacuac! Like me!
krateris, bet tenais už šito kraterio tenais dar viena kaip ir zona yra kraterio, tai žodžiu mažylis, bet va, 3500 metrai. Bičiuliai, žinau, kad yra sakoma į kalną nebūtina užlipti, bet būtina nusileisti, bet prieš nusileidžiant nuo antuko noriu tikrai visiems padėkoti ir artimiesiems ir svetimiems už palaikymą. Noriu labai padėkoti Čilės lietuviams, kad irgi gelbėjo mane ir lengvose ir sudėtingose situacijose. Noriu taip pat padėkoti ir vietiniams, kuriuos sutikau kelioniai ir už jų istorijas, už jų taip pat pagalbą. Na ir žinoma, reikia padėkoti motuliai gamtai, kad iš tiesų labai, labai daug suteikė man gerų galimybių ir aš beveik stengiausi jas visas išnaudoti, sukopti tuos ugnikalnius. Į vienus buvo sunkiau, į kitus labai sunku, bet, kaip sakoma, nėra lengvų kalnų. Tai nors aš ir kartais sakydavau, į šitą visai nesunku buvo įkopti, bet vis tiek finale iš šitų 12 ugnikalnių nebuvo ne vieno lengvo. Žinoma, kai kurių nepavyko pasiekti, kaip Ochos del Salado, na bet tam yra antri, treti kartai. Ir linkėjau jums visiems iš antuko ugnikalnio kraterio. Buvo velniškai įdomu šitie 3 mėnesiai, tikrai. Ir štai stulpų pabaiga. Neblogai čia nais mane buvo pridengę jie. Ta prasme, ne stulpai, o rūkas. Devisis kai užėjo. Dabar tik tais biškį pasitraukė. Nu, bet nemanau, kad kažkas čia mane kabins. Man įdomiau. Ar man pavyks išvažiuoti sėkmingai, nes kaip ir tas rangeris sakė iki 4. O dabar koks tik pusė 6, tai gera valandėlė, pusantros vėluoju.
tai nežinau, jeigu bus tas fūrų keliukas atidarytas, pro kurį ir važiavau, tada gerai, išvažiuosiu. Jeigu bus ant abiejų grandinės, nu tada lauksim. Čia vis tiek vienas kitas džipukas pravažiuoja, va kaip vakar naktį. Tai kažkai vis tiek bandysim išvažiuoti. Dabar svarbu sėkmingai mašiną pasiekti. Tuo reikia. Jei, mašinytė. Viskas. Viskas. Septynis pusė kilometras, 1:15. Tai sakykime, dabar labai aptraukė rūkas, tai nesimato net ugnikalnio. Bet jeigu būtų buvęs kietas sniegas, tai turbūt tiek pirmin, tiek atgal po kokią valandėlę būčiau sutaupęs. Tai būčiau tilpęs į kokias gal net, nu, 5, gal 6 valandas. Jo, nes va, pirmą kartą kelionę užsidėjau bahilus. Labai gerai, bet ir tai, sniegas šlapės, gilus, tai per tiek žygiavimo batai irgi prakiūro. Jo. Atrodo, va, kas čia yra, akmenukai jau matosi, tai nebus daug to sniego. Bupt iki kelių, bupt iki kelių, kartais dar giliau. Tai jeigu akmenukai iš jūsų nesimatytų, tai turbūt nelabai net įmanoma būtų kopti, nebent su kokiu sniego, nu jo, su kokiais sniego batais, tai specialiais, bet ir tai klausimas. Sniegas purus, šlapės, kojos minga. Va, tik tais prie pat viršūnės buvo jau sniegas pakietėjęs, nes temperatūra žemesnė, šalčiau, tai pastingęs labiau, tai galima jau stabiliau vaikščioti, bet šiaip tais antukas metė man iššūkį, norėjo man kuo labiau apsunkinti sąlygas kopimo, nu bet ką. 12-asis, paskutinis užkoptas. Tai ačiū už iššūkį antuko, bet aš ant tavęs užkopiau ir sėkmingai nusileidau. Nors, ką, kaliau koja dar, kelienį skauda, achilą atrodo biškį patempiau. Jo, jau pradėjau lūžinėti, bet viskas. Kelionės pagrindinė misija įvykdyta. Ai ne, aš tik tais prie mašinos 5 atėjau, tai dar visai normaliai. Žiūrėsim, ką ten tas rangeris. Grandinės kaip ir nėra. Viskas čikim. Uhu. Va, pravažiavau. Antukas. Na štai, gal ir nesteikas, bet manau bus skanu, priekių iškepė, tai vakareniausim. Ir dabar pasižiūrėjau, kad mano pirmasis ugnikalnis, Chaitan ugnikalnis, buvo, aš jį įkopiau kovo 15 dieną. Tai nuo tos dienos iki pat šiandien yra 53 dienos, tai va per 53 dienas sukopiau 12 ugnikalnių. Yeah. Aš galiu pabandyti pavardinti nuo piečiausios vietos, nuo piečiausio ugnikalnio iki šiauriausio, kurį kopiau. Nežinau, ar pavyks. Pabandysim. Įsijungsiu Google Maps'us dėl viso pikto, kad jeigu prisimin, nes jau maišausi. Bet galim pradėti varyti. Chaitano, Kalbuko, Osorno, Pujevje, Vilarika, Džiaima, Lonkimai, Lonkimai, Kopakua, Serozul, Plančion, e,
San Francisco. 11 pasakiau. Kažkoks dar vienas turi būti. Kažką praleidau. A, nu jo. Ir šiandien antuko. 12 ugnikalnių. Mes tai padarėm. Buvo nelengva, intensyvu, spalvota, įdomu. Tikrai įdomu, buvo labai įdomi patirtis, stipri patirtis per tiek laiko. Na ir ačiū už jūsų palaikymą. Dabar parašiau tiems vaikinukams, kur su dviračiais keliavau, kuriuos pavežiau. Užklausiu dėl pingvinų. Tai lauksiu atsakymą, bet turbūt, kad pradėsiu šiandien judėti link Las Arenos. Jo. Ir pavalgysiu dabar vakarienę. Tai geromis vakaro. Ačiū dar kartą už palaikymą. Ir ugnikalniai užkopti. Čiau. Hey, what's up? Kuya, kuya!